turim tris kėlinius su trupučiu. Ir pa, pavertė dar didesnių žaidimų. Dar vienas Laurino metimas. Negaliu patikėti. Komanda stojo į zoninį gynybą ir... O Laurinas Kirlysto... Ir kasgi daugiau, jeigu ne Laurinas. Ir... Mes paskutinį metimą ir... Labiau blogėjo nuotaika prieš ilgąją pertrauką, tada Sebežiovas. Metimo trajektorija taip pat pakankamai sudėtinga. Tačiau tik... Laurinas Kirlys, nieko nelaukdamas metai krepšį ir iš... daug ir be abejo, ne visi jie įkrenta. Čia vienas iš tų, kur... Šia aukšto ūgės 48-43 sudėtingas ir taiklus Laurino Kirlio met... Ataka keičia ataką, ritasi kamuolys nuo vienos aikštės pusės prie kito. Apsiginti, atsitrenkė į Lukošių Morkeliūnas ir metimas buvo netikslus. Čia du taškai. Ignas Lukošius. Na, taiklus dabar. Visiška priešingybė, tačiau atkreipkime dėmesį. Tos vienos atakos metu buvo išmesti trys. Šansas pabėgti greitą polimą, tą ir daro. Molėtų ekipa ir dar du taškai. Prieki nuo Molėtų ežerūno. Nežiūri krepšį šis aukštaugis. Kirlys, jo, metimas du taškai su pražanga. Sekundės iki jos pabaigos, geras perdavimas ir puikus. Gražiai vaikšto kamuolys. Laurinas Kirlys. Geras perdumas Ignui Lukošiu ir šiog... Kaip ir sakiau, firminis... Firminis... Laiko Eimantas Narušis. Ir čia.
Dabar vėl viską tai... Amulį. Pats atakuoja iš toli, nepataiko ir Adomavičius. Kirlys, jo atkovotas kamuolys, puolime taiso. Kėlinio metu. Čia praranda. Pipiras tai ir daro. Praranda kamuolį Rytis Pipiras. Redikas dar vienas metimas. Dar tai netiksliai. Čia puikus stogas. Skylėta, tikrai skylėta. Matėme, kad ir štai šios takos metu turėjo...